Gerai. Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki ir būkit sveiki, gerbėjai patronai, ne taip kaip aš, nors jau išsikapanojau iš dalies. Temas matote ir pradedam nuo klausimo, kodėl Audrius išdryso į Bačiulis Ramanauskas podcastą, į laidą ateiti kaip skustagalvis paskutinis. Ką čia reikalas? Tiesą sakant, aš jau turbūt 3 savaites ruošiausi nusiskusti, kad atrodyčiau kaip žmogų panašus. Mm. Bet taip fainai sutapo, supranti, kaip tik su tuo triukšumu aplink Verygos skustą galvą ir ką konservatoriai apie tai prišnekėjo. Kai kurie konservatoriai. Nu, kai kurie konservatoriai, bet tai vis tik tai partijos pirmininkas Vytautas Huištas, viešpatie Dieve apsaugok. Partijos pirmininkas Gabrielius Čiauskų žentas, vienas seniausių parlamentarų Kęstutis Masiulis ir toks didysis krikščionis buvęs Bernardinų redaktorius. Su barzda, ne? Jo, Andrius Navickas. Jo. Nu, žinai, vat, aš tikrai buvau truputėlį šokę. Iš dalies todėl, kad aš labai gerai suprantu tiek Skvernelį, tiek Verygą, kadangi, na, aš pas savo šeimą pergyvenu panašius dalykus, aš žinau, kas tai yra chemoterapija, žinau, kaip, na, tiesiog, aš sakau, aš nesiplečiant. Mhm. Ir aš puikiai suprantu, pavyzdžiui, kad Verygą, kuris kažką tai išmano, kaip jaučiasi žmogus, kuris serga kraujo vėžiu ir perina tą chemoterapijos šlikštinę visą, na, jisai tiesiog žmogiškai pareikšdamas, na, kaip sakoma, tas tokį kolegišką solidarumą paėmė nusikirpo plaukus. Ir atkreipim dėmesį, jisai nereklamavo to niekur, jis tiesiog atėjo, jisai taip baisėjimą, jį pradėjo klausinėt, nu jisai paaiškino, žinai, ir čia staiga pradeda konservatoriai rėkti, ai, jisai čia PR savo darosi, ai, čia supranti, kaip jisai drįsta, kiek onkologinių ligonių supranti serga, žinai, jisai čia vienam Skverneliui, tu klausim, bet tai yra visiškas nužmogėjimas, žinai. Čia yra negerai, labai gerai. Aš, mano pirmia mintis buvo pasviršti, kad su gyvulėje, bet paskui prisiminiau, kad gyvulėje, tai jie turi atjautos jausmą. Kai kurie. Nu, bet vis tiek turi supranti, žinai. O čia supranti, tai yra visiškas nesuvokimas, kad Skvernelis yra žmogus, Veryga yra žmogus, ir tai yra tiesiog grinai žmogiški santykiai žmonių, kurie dirba vyriausybėje, kurie pastovi bendrauja tarpusavyje, vienai yra kolegos, bendražygiai galiausiai. Ir manyt, kad čia yra tai daroma piaras. Ne, nesąžinė čia. Ne. Čia pagal savo sugėdimo laipsnį. Banalus pasakymas. Ne, čia iš tikrųjų, supranti, taip yra, bet žinai, galgi, kas mane iš tikrųjų jau kuris laikas gazdina. Kai aš matau, kaip santykiauja Seime opozicija su valdančiaisiais ir atvirkščiai, tai aš to pasakysiu, kad tokio baisaus susipriešinimo. Mes kaip tik Herkus Mantas patronas klausė, ar Lietuvos politika yra tik purvo pilimas vieniems ant kitų, ar čia viskas gerai ir kaip turi būti? Ne, čia yra blogai. Čia yra labai blogai. Aš sakau, aš tokio baisų susipriešinimą tarp pozicijos ir opozicijos, aš mačiau paskutinį kartą 92-3 metais, tai yra kai aukščiausioji taryba, atkuriamas Seimas, tiek tarpusavėje išsidraskė, kad jie, na, paskelbė pirmalaikus rinkimus, aš atsiminu tuo metu, būdavo įeinį į posėdžių salę, aukščiausios tarybos, tą senąją salę. Ir man atsiminu, pirmas jausmas, kad tiesiog tu neapykanta ir ta tiesiog ore kabuo. Tu atsidaro tos durys, tu įeini ir pajūti smūgį, žinai. O atgradė tokį fizinį, supranti. Nes jie taip nekentė vieni kitų, supranti, kad vienintelis dalykas, dėl ko jie galėjo susitarti, kad pagaliau atsidrasko, einam į rinkimus, žiūrėsim, kas bus. Bet tą laiką galima suprasti, nes ten buvo komunistai ir nepriklausomybininkai. Žiūrėk, ten net nebuvo taip, kad komunistai nepriklausomybininkai. Ta pati sąjūdžio frakcija įsidraskė tarpusavyje. Komunistai irgi nebuvo vienodi. Ten tiesiog, na, žinai, iš tikrųjų, kadangi tais laikais į aukščiausią tarybą rinko, nu, kaip buvo sakoma, geriausius, ten prisirinko daug akademinio pasaulio atstovų, daug tokių, na, tų sąjūdžio lyderių, kurie visi buvo lyderiai ir kiekvienas buvo teisus. Aš atsimenu, tas pats Antoni Lievinas, kurį mes čia minėjome kartą Baltijos revoliuciją, išskyrė būtent Lietuvą šiuo aspektu. Jis rašė, kad parlamentarai taip nekenčia viens kito, nors iš tikrųjų jie ten sveikinas ir šypsos, kai reikia, bet nepykata buvo milžiniška. Žiūrėk, Algi, kada sąjūdis pralaimėjo rinkimus 92-aisiais, ar kai 90 ir lapkritį gruodį, lapkritį jo susirinko aukščiausiojų tarybą, atsiminu, jo, aš tuo metu jau vaikščiodavau stabiliai į Seimą, supranti, ir ten būtų toks dalykas, kad žinai, Seimo viešbučio nebuvo, o ten, kur dabar yra tenai priešais Seimą, nepriklausomybės aikštėje, Seimo viešbutės buvo, ši čia nelabai toli nuo tavęs, jeigu taip paėti per miškelį, Liudo Giros gatvėje, keli namai tokie buvo,
ten tai paprasti blokiniai, ir iš Seimo į tuos bendrabučius parlamentarus vakare, kadangi posėdžiavimą būdavo iki gilių išnaktų, tenai 8 valanda, jeigu baigdavo, tai čia būdavo anksti, žinai, iki 10 varydavo kartais, juos veždavo autobusai. Nu, Seimo autobusai. Mhm. Tai buvo kitokio lygio, kad, tarkai, kai būdavo sakoma, kad sąjūdis su komunistais vieną autobusą nesėsdavo. Reikalaudavo, kad atsiųstų antrą kartą, arba palaukdavo, kol tas pasusuks, bet kartu nevažiuodavo. Ir žinai, kai pasižiūrė, kaip dabar žandais susiglaudę bendrauja, supranti, Kubilius su Kirkilu. Tai toks jokas priima, kai aš pasinės Kubilius, buvo vienas iš tikrųjų ant vieno kvadratinio kilometro, su jais pritūk nebūtų buvęs. Mhm. Pasikeitė, žinai, bet dabar atėjo kažką, aš nežinau, ar čia kartą pasikeitė, ar čia tiesiog ta mada atėjo iš Amerikos, kur irgi baisus susipriešinimas yra, kad iš tikrųjų, nu, vat, jie nekenčia vienas kito, kaip jie, tarkim, tai nėra tai, kad, pavyzdžiui, koksai Gabrielius nemėgtų Skvernelio arba šito Karbausko dėl jų pažiūrų, tarkim, kad jis laikytų jų, tarkim, jų pažiūras neteisingas, jų filosofija neteisinga, gyvenimo pažiūras galiausiai neteisingas. Ne, jis nekenčia jų kaip žmonių. Atitinkamai irgi jo kaip žmogaus nekenčia. Tai yra baisus dalykas. Bet, ir lygiai taip pat ir neiks vienas, Kęstutis Masiulis, aš jį pakankamai seniai pažįstu. Jisai buvo galbūt ne pats nuostabiausias parlamentaras, bet jis nebuvo toksai, na, kaip jisai sako, bizabydnai, žinai. Nu, aš su jo miesto tarybai buvau. Ne, tai jo, žinai, būtent, toksai kaip ir nepiktybinis. Nu, bet šitaip, supranti, sėdėti ir parašyti, kad čia viskas dėl PR-o, supranti, dar paskui jo užvažiuoja, žinai, žmonės sako, ką tu rašai, žinai, įsitrina savo pirmą įrašą, dar parašo papildomą, supranti, kur dar pagilina visą tą dalyką, nu siaubas kažkoks. Tai yra žmonės, kurie iš tikrųjų jiems stogas nuvažiavęs. Tai aš sakau, užkvaišimas nuo Karbausko. Tai diagnozė, psichinės lygos. Ne, aš galvoju, kodėl supranti. Ir aš, nu, aš manau, kad aš radau atsakymą, bet jisai bent jau savo taip aš jį kol kas esu radęs. Žiūrėk, praėjo 3 metai valstiečių valdžios. Pagal logiką, pagal tai, kiek jie yra puolami žiniasklaidoje, kiek jie yra kritikuojami to Vilniaus elito burbulo, kiek ten įėjimas į Seimą, atrodytų, kad jie turėtų būti seniai nukritę žinių reitingai į dugną. Reguliai, mes pasižiūrim, tuos reitingus eina lygiai su konservatoriais. Tai ten porą procentų atsilieka, bet tas porą procentų yra paklaidos ribose. Mes labai gerai atsimenam, kad iš ankstesnių laikų, kad ta partija, kur yra labiausiai kritikuojama viešumoj, paprastai apklausėmėjai nelabai drįsta už ją pasisakyti. Yra, vis tiek tai keli procentai yra tų tyliųjų rėmėjų, kurie neprisipažįsta. Taip. Realiai šiai dienai valstiečiai ir konservatoriai eina lygiai. Jie mato, lygiai taip pat, jie mato, kad ir to paties Skvernelio reitingas nekrenta. Pakilo. Teisingai. Jo Skvernelio reitingas krito, kada jis ėjo prezidentus. Taip. Kadangi visi niekaip nesuprato, kokio velnio geras premjeras eina į prezidentus. Čia Vladas Gaidys tą patį pažymėjo šiems. Kad tai dar iki tol buvo šnekama, supranti, kad žmonės mėgsta Skvernelį kaip premjerą, bet nemato jo prezidentų. Nu, jis nuėjo ten, kur nereikia, aišku, visi pasakė, toksai durnius. Grįžo jisai premjeravimą, supranti, jam vėl pakilo. Tai galiausiai, netgi per rinkimus, jisai surinko netgi daugiau balsų, negu jo vedamas valstiečių sąrašas surinko prie Seimo rinkimus. Tai tu įsivaizduoji, vadinasi, premjeras pirmą kartą turbūt per tuos 30-mečius nepriklausomybės neprarado po 3 metų savo rinkėjo. Čia yra unikumas. Mhm. Ir dabar supranti, konservatoriai sėdė, žiūri, blemba, nu, mes vėl prakišt galim. Ir čia yra atsiranda tas, nu, aš atsiminu, kaip Kubilius atakuodavo Karbauskį grinai savo atidirbtų per daug metų stiliumi. Tai yra, kai tik tai randa belenkokį skandalą žiniasklaidą, iš karto šoka, garsiai rėkia, supranti, o čia tyrimus darykim, pasiaiškinkit ir panašiai. Aš atsimenu, jam anksčiau tai kapitaliai suveikdavo. Kaip jisai tokiu būdu Brazauską užkalė, supranti, kai tas galiausiai viską metį pasitraukė iš vyriausybės. Nes Brazauską užkniso tie visi Kubiliaus išpoliai tyrimai, supranti, kurie būtų taikyti, aišku, tiesiai į Kristutę ir Kristutės viešbutį ir Gazpromą, supranti, kur, aišku, pas Brazauską buvo daug lavonų spintoje, jisai baisiai nervuodavosi ir prido jisai buvo nepratęs prie tokių dalykų. Kad kaip čia jį, supranti, visos Lietuvos valdovas, supranti, drįsta kažkas čia pulti, žinai, konservatoriai kažkokie. Tas veikdavo, supranti. Lygite šitą tokią totalinio pulimo taktiką per žiniasklaidą veikdavo, supranti, ir vėliau ten prieš tą patį Butkevičius, supranti, prietais ar kitus. Nu, prieš šitos neveikia. Nu, žiūrėk, kiek galė, supranti, šitą Karbausiai, kad jis su Rusija kažką. Nu, nieko, švariai, supranti, atsimušė, supranti, nieks neprilipo. Žinai,
Aš kažkur tai atsimenu, vėlyvoj paauglys, tai žiūrėjau kažkokį tai filmą. Dabar net nesimenu, ar tai buvo amerikiečio koksai, ar tai koksai sovietinis. Vėl nesansabaisi. Bet ten yra toksai momentas, kai vienu žodžiu reikia išviešinti kažkaip tai blogiuką. Ir ten tas ar tyrėjas, ar tas teigiamas personažas filmo, to blogiečio revolverį užtaiso tušiais šoviniais. Ir jisai prieš jį pasirodo ten, kažkaip tai vakare, ar kažkaip tamsuoj patalpoj, tas šiumpa revolverį pradeda iššaudyti, vienas šūvis, antras, trečias, o tas įeina toliau reina, supratėdami. Ir tas tiesiog metą revolverį klykdamas, supranti, ar tenai viską prisipažįsta, ar išprotėja, tai jau neatsimino neansų. Bet o tas dalykas, kad tu šaudi, tu žinai, kad tavo revolveris patikimas, tu esi geras šaulys, tu matai, į tave eina, žinai, žmogus, kurio kulkos neima. Tai atlygit, tas pas vaizdelis mes dabar Seime matom, kai konservatoriai šaudo, supranti, patyrusią ranką iš patikimo ginklo, kaip jiem atrodė. Nu, neima. Reikia kažko tai kito. Nu, vat aš šiandien pasižiūrėjau, klausyk. Žmonių reakcija, supranti, tai yra jau apklausiamųjų visuomenės žmonių reakcija, jų pajamos per pastaruosius 3 metus paaugo. Dauguma taip mano. Mhm. Ką tai reiškia? Žmonės iš principo yra patenkinti. Aš nežinau, supranti, ar nu, būtų didelis stebuklas politologinis, jeigu po metų, tarkim, valstiečiam pavyktų vėl laimėti rinkimus. Bet šansas yra. Turbūt pirmą kartą, supranti, per nuo 90-ųjų metų, sakykim, nuo 92-ųjų skaičiuokim, 90-ieji ten buvo tokie specifiniai dalykai. Tai pirmą kartą nuo 92-ųjų metų yra visiškai rimtai. Galima manyti, kad valdančioji partija arba valdančioji koalicija. Koalicija greičiausia. Jo koalicija, supranti, kad jie gali vėl laimėti rinkimus. Deja taip. Ja, ir supranti, ir aš puikiai supranti, kad tokioje situacijoje, supranti, konservatoriam važiuoja stogas. Jie žiūri, supranti, sako, nu kaip čia, pagal visą mūsų patirtį turi būti taip, o yra kitaip. Žiūrėkau, Sinicos Hebra su Radžiulu, jie gali būti visai koalicijai. Žinai. Su valstiečiais. Pirmiausia, tik jie partiją sukūrė. A, ja, per metus padarysite. Žinai, aš esu matęs daugelio, turbūt visų Lietuvos partijų kūrimas. Mhm. Ir galiu labai drąsiai pasakyti, kad politologai partijų nesukūrė. Tai čia biškai skirtingi dalykai yra. Vat politologai gali žinoti, kokios partijos reikia. Politologai gali suprasti, kokios, tarkim, na, koks yra žmonių rinkėjų poreikis, kokiai partijai. Bet partija pačią sukurti. Nu, ir tarkim, jeigu mes imsim konkrečiai ir Vytautą Radžvilą, kuris yra, kada jis buvęs pirmasis liberalų partijos, na, tuomet vadinės liberalų sąjunga pirmininkas, ir Rimantą Dagį, kuris ir buvęs žymus socialdemokratas, tikrasis socialdemokratas, paskui... Socialdemokratija 2000. Jo, paskui kada tie susimetė su komunistais, atskilo nuo jų savo socialdemokratiją 2000, kurie paskui galiausiai pamatė, kad ten nevelnių neišėjo, prisijungė prie Tėvynės sąjungos. Tai sakym, taip, tai yra du žmonės, kurie turi labai neigiamą patirtį, kuriant partijos. Ir kaip ten jam pavyks... Tai dagys su jais, jo. Jo, dagys. Aš tikrai nežinau, supranti. Vis tik tai, kaip rodo pastarųjų laikų pavyzdžiai tiek Europoje, tiek Amerikoje, vis tik pas žmonės atsirado poreikis turėti lyderį. Aišku, ryškiai išreikštą lyderį, aplink kurį yra jungiamas. Arba bent jau labai konkrečia tokia degančia idėja, kaip tarkim, na, tarkim, tas Vokietijoje, alternatyva Vokietijai, kur atsirado. Tik ten pirmiausia, tai ją kūrė krikdemai, patyrė seni krikdemai, supranti, kuriuos užkniso visą šitą atbėgėlių gaujašinį. Kurie pamatė, kad Angela Merkel visiškai nepajėgi ir net nenori priešintis šitą islamo antplūdžių į Europą. Nu, tai jie pasakė, tvarko, žinai, mes susimestim su senaisiais prūsais, o nes rytų Vokietija tai šiaip yra Prūsija senoji. Vat, kuri buvo išduota... Gal gausiu vėlnių komentaruose, kad geografiškai netitinka, bet... Politiškai tegul pasižiūri Prūsijos ribas, supranti, ten plius minus kažkiek, tai... Matai, mūsiškai mano, kad Prūsija tai vien tik tai rytų Prūsija, dar buvo vakarų Prūsija. Taip. Berlynas, supranti. Ir Saksonija taip pat prie Prūsijos karalystės. Mhm. Tai vat, jie buvo pirmiausia išduoti 45, nu, 49, galima sakyti, kada vakarų Vokietija iš esmės jų išsižadėjo. Ir jie buvo panaikinta, Prūsijos valstybė buvo oficialiai panaikinta. O paskui juos de facto, supranti, tie patys vokiečiai užgrobė, kai siena griuvo. Nes jie įsivaizdavo, kad mes čia kaip broliai susijungsime, iš tikrųjų tai buvo rytų Vokietijos užgrobimas.
pilnos perėmimas iš vakarų pusės. Na ir jie, sakoma, dabar prasideda Prūsijos atgimimas. Na, čia mes biški plaukėm iš šoną, bet... Jo. Jo, bet čia dar tada atskiruos temas, aš manau. Jo, bet esmė, tą supranti, kad bent jau norint įkurti dabar partiją, tai reikia, sakau, turėti labai aišku, toks negeras, nelietuviškas žodis topikas. Tai yra, nu, turi būti priežastis arba lyderis. Aš, tarkim, šito Radžvilo Sinicos pusėje, aš matau, kad jie labai teisingai politologiškai išskaičiavo, ko iš principo reikėtų. Bet kol kas vienintelis jų gerai sužaidęs arkliukas, tai buvo šita kova dėl Škirpos ir Vėtros. Ir generolo Vėtros. Ir tiesą sakant, bent jau čia tai jiems pasisekė klausyk. Na, aš pasižiūrėjau paskutinius reitingus. Nu, blemba, Šimašius prarado per mėnesį 8%. Tai yra šakės. Aš čia grinai dėl to. Tik dėl to, daugiau nieko kito. Taigi vasara buvo, daugiau absoliučiai jokios temos nebuvo. Tai šitą temą mes ne tik išsėmėm, bet ir išplėtėm ją. Ir dabar sekanti tema yra naujasis Trumpo patarėjas nacionaliniam saugumui.